uždaviniai, kuriuose reikia taikyti liestinių savybes įvairiems teiginiams įrodyti. Labą dieną. Mes esame Vilniaus universiteto matematikos fakultetoje vienoje iš auditorijų. Šį kartą mes kalbėsime apie matematinį įrodymą. Įrodymas yra ne tik matematikos bruožas. Įrodymai yra naudojami ir teisėje, ir kriminologijoje, ir kitose srityse. Tarkime, nusikaltimams tyriant, ne bet koks detektyvo rastas įkaltis tinka kaip įrodymas nusikaltimo. Žodžiu, nusikaltimo įrodymui reikalinga atitikti tam tikroms įkalčių radimo taisyklėms. Pamoką pradėkime nuo sąvokų, kuriomis šiandien remsimės spręsdami uždavinius. Matematinis teiginys – tai sakinys, kuriuo teigiama, kad kažkas yra teisinga arba klaidinga. Matematikos teiginius priimta įrodyti. Įrodant vienus teiginius reikia remtis kitais teiginiais. Įrodymas – tai taisyklingas loginis matematinis samprotavimas, pagrindžiantis teiginį. Svarbiausi dalykai, kuriuos reikia atsiminti, sprendžiant tokio tipo uždavinius. Atidžiai perskaitykite sąlygą ir nubraižykite brėžinį. Užrašykite, kas duota ir ką reikia įrodyti. Pažymėkite tai brėžinyje. Kiekvienas įrodymo žingsnis turi būti argumentuojamas, tai yra, reikia paaiškinti, kokią taisyklę, savybę ar teiginių remiatės. Dabar įrodykime teiginį apie liestinę ir kirstinę. AB – apskritimo liestinė, OAD – apskritimo kirstinė, O – apskritimo centras. Įrodysime, kad AB kvadratu yra lygu AC kart AD. Įrodomojo lygybėje atkarpos AB, AC ir AD priklauso trikampiams ABC ir ABD. Įrodysime šių trikampių panašumą. Pirmiausia, pasižymėkime kampo BCD dydį raidę alfa. Tuomet kampo BOD dydis bus lygus dviem alfa. Kodėl? Nes centrinis, tai yra kampas BOD, ir įbrėžtinis kampas, tai yra kampas BCD, jie remiasi į tą patį lanką BD. Todėl centrinis kampas yra du kartus didesnis. Dabar norėčiau, kad nagrinėtumėme trikampį BOD. Šis trikampis yra lygiašonis, nes jo šoninės kraštinės yra apskritimo spinduliai OB ir OD, ir jie yra lygus. Todėl lygiašonio trikampio kampai prie pagrindo yra lygus. Taigi galime išreikšti kampų alfa kampo OBD dydį. Tai būtų iš 180 laipsnių atimam 2 alfa ir padalinam iš dviejų arba padauginam iš vienos antrosios. Sutvarkome ir gauname 90 laipsnių minus alfa. Lygiašonio trikampio kampai prie pagrindo yra lygus. Dabar prisiminkime vieną spindulio ir liestinės savybę. Spindulys OB yra statmenas liestiniai AB, nes liestinė yra statmena spinduliui nubrėžtam į lietimosi tašką. Taigi kampo AB O dydis bus lygus 90 laipsnių. Nagrinėkime trikampio ABD kampo ABD dydį. Apskaičiuokime jį. Kampo ABD dydis bus lygus 90 laipsnių plus 90 laipsnių minus alfa. Apskaičiavę gauname 180 laipsnių minus alfa. Apskaičiuojame ir trikampio ABC kampą ACB. Kampo ACB dydis yra lygus 180 laipsnių minus alfa, nes gretutinių kampų suma yra lygi 180 laipsnių, o kampas ACB ir BCD yra gretutiniai kampai.
Taigi, turime, jog dviejose mūsų pradžioje aptartose trikampiuose yra du lygūs kampai. Taigi, kampas A yra bendras šiems dviems trikampiams, o kampas A, B, D yra lygus kampui A, C, B ir lygų 180 laipsnių minus alfa. Du kampai yra lygus, vadinasi, trikampis A, B, D yra panašus į trikampį A, B, C. Trikampių panašumo požymis pagal du lygius kampus. Panašių trikampių atitinkamos kraštinės yra proporcingos. Taigi, užrašom proporciją. AC sutinka su AB taip kaip AB sutinka su AD. Ir taikome pagrindinę proporcijos savybę. AB kvadratu yra lygu AC kart AD. Įrodyta. Šviečia saulė, čiulba paukščiai, aš apie mokslus ir dar apie tiksliuosius. Ką galėtumėt pasakyti apie Pitagoro teoremą? Šiandien kviečiu pakalbėti apie ją ir du jos įrodymo būdus. Pirmasis – geometrinis, antrasis – praktinis. Kad net vidury nakties prikelti, bet kada gyvenime galėtumėt ją įrodyti? Panagrinėkime visiems gerai žinomą Pitagoro teoremą. Stataus trikampio įžambinės ilgio kvadratas yra lygus statinių ilgių kvadratų sumai. Taigi pradėkime ir vadovaukimės brėžiniu. Matome, kad susidarė kvadratas, nes šio keturkampio visos kraštinės yra lygios A minus B. Laikykime, jog A daugiau už B, todėl šis skirtumas bus teigiamas. Po to visų keturkampio kampų dydis yra lygus 90 laipsnių, nes keturkampio kraštinės tesinys sutampa su stataus trikampio statiniu, o stataus trikampio kampo gretutinis kampas irgi yra status, tai yra lygus 90 laipsnių. Taigi, didžiojo kvadrato plotas yra lygus keturių stačiųjų trikampių plotams plus mažojo kvadrato plotui. Dabar išreikškime kiekvieną iš šių plotų. Didžiojo kvadrato plotas yra lygus C kvadratu. Trikampio plotas yra lygus 1/2 A kart B, statinių sandaugos pusė. Ir mažojo kvadrato plotas, aptarėm, jog kraštinės ilgis yra A minus B, tai jo plotas bus A minus B kvadratu. Dabar visą tai, ką turime, įrašykime į pirmąją lygybę. Gauname, jog C kvadratu yra lygu 4 kart 1/2 A kart B ir plus A minus B pakeltą kvadratu. C kvadratu yra lygu 2AB, taikome formulę A kvadratu minus 2AB ir plus B kvadratu. Suprastiname šiuos dydžius ir gauname C kvadratu yra lygu A kvadratu plus B kvadratu. Taigi, įrodėme Pitagoro teoremą. Antrasis įrodymas ne geometrinis, bet labai vaizdus. Galime pradėti. Pirmiausia, sukonstruojamas statusis trikampis ir ant jo kraštinių nubraižomi kvadratai. Kiekvieno kvadrato plotas bus lygus atitinkamai A kvadratu, B kvadratu ir C kvadratu. Turime įrodyti, kad didžiausio kvadrato plotas C kvadratu yra lygus kitų mažesnių kvadratų plotų sumai A kvadratu plus B kvadratu. Stebėkime, kaip tai vyksta. Vėlgi įrodyta. Kas apskritai yra teiginys, nes mes naudojam šitą sąvoką teiginys kasdieniam gyvenime visiškai kaip sinonimą sakiniui. Tai matematikoje sakoma, kad sakinys yra teiginys, jei jis yra arba teisingas, arba klaidingas. Tarkime,
Man atrodo, kad čia šitam kambarį yra šalta, nebūtų teiginys, tai paprastas sakinys, nes jis išreiškia tiesiog mano jausmus ir jis gali būti teisingas, gali būti klaudingas. O tarkime, 2 plus 2 lygų 4, tai būtų pavyzdys sakinio, kuris yra teiginys. Jis yra teisingas, arba 2 plus 2 lygų 5 irgi teiginys, kadangi jis yra klaidingas. Matematikoje mes susidurime su teiginiais, kuriuos mes galėtume, jeigu reiktų, įrodyti bet kurį iš jų. Tačiau ne visi teiginiai yra įdomus. Kai kurie teiginiai yra, na, va, kaip aš jau citavau, 2 plus 2 lygų 4, tai jau įprasti ir mes jų neįrodinėjame. Ir tiesą sakant, jeigu bandytumėm tai įrodyti, būtų visai nelengva tą padaryti. Mes įrodinėjom dažniausiai klasėje geometrinius teiginius. Tarkime, kad 2 apskritimai turi kažkokias tai savybės, arba 2 liestinės tų apskritimų turi kažkokias tai savybės. Ir tą savybės mes išreiškiame teiginiais. Ir jeigu mus domina tos savybės, tai mes tada tokį teiginį vadiname hipotezę. O po to, kai mes tą teiginį įrodome, hipotezė tampa vadinama teorema. Tai teorema ir tampa teorema, jeigu mes ją įrodom. Svarbiausia įrodinėjant yra įsivaizduoti, kaip iš vieno teiginio teisingumo mes galime kokiomis taisyklėmis išgauti arba parodyti kito teiginio teisingumą. Čia panašiai kaip detektyvas, kad randa kažkokį tai įkaltį ir dabar svarbu yra atitikti taisyklės, kad tą įkaltį nesugadinti, kad jį įdėti maišiuką, užsidėti pirštinės, panašiai, va tokios taisyklės. Tai matematikoje mes irgi susiedami išvadas prielaidą taip pat negalime bet kaip. Negalime juo versti, iš išvados išvesti prielaidą, nes gali būti ir neteisinga. Pitagoro teoremos įrodymų dabar yra žinoma tikriausiai kokie 300, galbūt dar daugiau, ir jų vis atrandama. Tarkime, šiais metais, 23 metais, 2 amerikiečių Naujojo Orleano studentės atrado matematikų tvirtinimą visiškai naują Pitagoro teoremos įrodymą. Tai buvo įdomu. Ir ypač tai, kad matematikai manė, kad metodas, kurios jos pritaikė, negali būti panaudojamas įrodymui. Trigonometrija. Jos pritaikė trigonometrijos ryšius įrodyti Pitagoro teoremą. Nes yra manoma matematikų, kad trigonometriniai ryšiai, kalbėdamas apie juos, savaime tu darai prielaidą, kad jinai teisinga teorema. Bet jos panaudojo tuos ryšius taip logiškai tvarkingai, kad prielaidos nebuvo prielaidos ir nebuvo pačios Pitagoro teoremos išvados. Tai tokia įdomi istorija. Ir ji per pasaulį nuskambėjo ir matematikų draugijose buvo pristatinėjamas tas įrodymas ir buvo pripažinta oficialiai, kad tai originalus naujas įrodymas. Tai noriu pasakyti, kad kiekvienas iš jūsų galėtumėt, jeigu atkakliai dirbtumėt matematikoje, jūs galite surasti tos pačios teoremos naują įrodymą. Dabar pateiksiu 4 skirtingus uždavinius. Spręskite juos, taikydami šioje pamokoje įgytas žinias. AB ir CD yra liestinės, kurios kertasi taške E ir liečia 2 apskritimus, atitinkamai taškuose AC ir BD. Įrodykite, kad AB yra lygu CD. Taikykime liestinių savybę. EA yra lygu EC ir ED lygu EB, nes susikertančių liestinių atkarpų iki susikirtimo su apskritimu tašku ilgiai yra lygus. Ir šias atkarpas atitinkamai pažymėkime raidėmis A ir B. Ir tuomet nagrinėkime, kam yra lygus AB ilgis. Tai būtų A plus B, žiūrėkite į brėžinį, ir CD ilgis taip pat būtų A plus B. Taigi gavome, jog AB
yra lygu CD. Įrodyta. Apskritimo centras yra taške O. Jo skersmuo AB ir styga AC sudaro 30 laipsnių kampą. Liestinė, nubrėžta per tašką C, kerta skersmens AB tęsinį taške D. Įrodykite, kad OC yra lygu 1/2 OD. Remkimės brėžiniu. Kampo COD dydis bus lygus 2 kart kampo CAB dydis ir tai yra lygu 60 laipsnių. Kodėl taip yra? Nes centrinis kampas ir įbrėžtinis kampai, jie remiasi į tą patį lanką CB. Ir tokiu atveju įbrėžtinis kampas yra perpus mažesnis už centrinį kampą. Tuomet galime apskaičiuoti kampo OCD dydį. OC yra spindulys ir jis yra išvestas į liestinės lietimosi tašką. Taikykime savybę. Liestinė yra statmena spinduliui nubrėžtam į lietimosi tašką. Taigi kampo OCD dydis yra lygus 90 laipsnių. Apskaičiuojame trečiąjį stataus trikampio COD kampo dydį. Kampo ODC dydis bus iš 180 laipsnių atimam 90 laipsnių, atimam 60 laipsnių ir gauname 30 laipsnių. Turime statų trikampį ir vienas kampas yra lygus 30 laipsnių. Prisiminkime savybę. Statinis prieš 30 laipsnių kampą yra lygus pusiai įžambinės. Taigi OC yra statinis prieš 30 laipsnių kampą, todėl jisai yra lygus pusiai įžambinės OD ilgio. Įrodėme. Turiu jums dar vieną uždavinį. AD yra apskritimo liestinė. Taškai A, B ir C priklauso apskritimui. Įrodykite, kad kampo B dydis yra lygus kampo CAD dydžiui. Pažymėkime kampo B dydį raide alfa. Tuomet kampo COA dydis bus lygus 2 kart alfa. Kodėl taip yra? Nes centrinis kampas COA ir įbrėžtinis kampas CBA remiasi į tą patį lanką CA, o įbrėžtinis kampas yra lygus pusiai jį atitinkančio centrinio kampo. Tuomet atkreipkit dėmesį į brėžinį. Trikampis AOC yra lygiašonis, nes kraštinės OA ir OC yra apskritimo spinduliai. Lygiašonio trikampio kampai prie pagrindo yra lygus, todėl galime apskaičiuoti kampo OAC dydį. OAC lygu. Iš 180 atimkime 2 alfa ir padalinkime iš dviejų arba padauginkime iš vienos antrosios. Gauname 90 laipsnių minus alfa. Dabar norėčiau, kad atkreiptume dėmesį į spindulį OA. Jis yra išvestas į liestinės AD lietimosi tašką A. Liestinė yra statmena spinduliui nubrėžtam į lietimosi tašką, todėl OA yra statmenas AD ir tuomet mes turim, kad kampo OAD dydis yra lygus 90 laipsnių ir galime apskaičiuoti kampo CAD dydį. Kampo CAD dydis yra lygus iš 90 laipsnių, atimam 90 laipsnių minus alfa ir sutvarkę gaunam, jog tai yra lygu alfa. Taigi, kampo B dydis yra lygus kampo CAD dydžiui ir tai yra lygu alfai. Įrodyta.
Išspręskite paskutinį šios pamokos uždavinį. AB – apskritimo skersmuo, BD – liestinė, atkarpa AD yra apskritimo kirstinė. Ji kerta apskritimą taške C. Įrodykite, kad AB pakeltą kvadratu yra lygu AC kart AD. Lygybėje, kurią reikia įrodyti, yra minimos trys atkarpos – AB, AC ir AD. Šios trys atkarpos priklauso trikampiam ABC ir ABD. Pirmiausia, įrodysim, kad šie trikampiai yra panašūs. Panagrinėkime šių trikampių kampus. Pirmiausia, kampo ACB dydis. ACB dydis. Jisai bus lygus 90 laipsnių, nes įbrėžtinis kampas remiasi į skersmenį AB. Kitam trikampyje statusis bus kampas ABD. Kodėl taip yra? Todėl, kad OB yra spindulys nubrėžtas į liestinės DB lietimosi tašką. Todėl kampo ABD dydis yra lygus 90 laipsnių. Dar šiuose dviejose trikampiuose turime, kad kampas A yra bendras. Taigi, šiuose dviejose trikampiuose turim du lygius kampus, todėl galim daryti išvadą, kad šie du trikampiai yra panašūs, remiantis trikampių panašumo požymių pagal du lygius kampus. Jeigu trikampiai yra panašūs, reiškia, kad jų kraštinės yra proporcingos. Surašykime atitinkamų kraštinių santykius. AC yra kraštinė, kuri yra prieš žaliai pažymėtą kampą CBA. Tuomet dideliame trikampyje prieš žalįjį kampą yra pažymėta kraštinė AB. Lygiai taip pat iš mažesniojo trikampio įžambinė AB sutinka su didesnio trikampio įžambinė AD. Pritaikykime pagrindinę proporcijos savybę ir gauname, jog AB kvadratu yra lygu AC kart AD. Įrodėme šią lygybę. Pamoka baigta. Puikiai padirbėjote. Linkiu sėkmės taikant įgytas žinias praktikoje. Iki susitikimo kitose pamokose.